turime Miata garaže ir pradėsim kažką tai ruoštis kitam sezonui. Turim kompą, reikia įsidėti normalų kompą, nes čia dabar su keuliuku yra originalus kompas, taip sakant, korekcijas padaro po originalus kompų. Esmė, kad jinai nevažiuoja taip, kaip turėtų ir kad viskas būtų ok, reikia programuojimo kompų. Čia turim tą tokį 8 cilindram sekvencijai kompą, pas mus 2 mažiau cilindrų, bet nuo to blogiau nieko tikrai nebus. Tai viską čia išsidraskysim, greičiausiai dar perkelsim kompą čia į viršų, kur daiktadėžė, kad jis ten po kojom nesimaišytų, nesimėtytų. Turbą tą pačią paliksim, anksti ją užpučia, viskas labai čia gerai. Base mapą tai turim Mantvido sesys, nes toks pat variklis 1.8, tai ten tik atmosferinio viso reikalas. Tai ir degimo lentelį, ir kuro lentelį bus iš karto mum. Tai tik tai ant būsto reiks dar kažkokią korekciją biškį pasidaryti. Nu, aišku, ten kuro mišinis. O šiaip turėtų visas mapas būti ok. Ir užvedimas, ir visokį ten. Nu, esmė, kad tikiuosi, kad nereiks labai daug ten glūdint tų šaltų kūrimų visokių ir panašiai. Toksai geras base mapas, nes ten dabar tam jatai jau labai gerai tvarkingai važiuoja ir kuriasi. Dar reikės generatorių pakeisti į NA. Nes čia yra smart protingas, jisai ir valdo, kiek krauna, tai valdo kompas. O čia šitas mūsų naujas kompas negali valdyti. Kažkokio moduliuko ten reikia papildomų, bet žodžiu, bus paprasčiau tiesiog iš NA įdėti. Ir viską sujungėm, susetapinom, įkėlėm tą mapą su tokiu pačiu varikliu ir nežinau, pažiūrėsim, kas čia vyks ar nevyks. Temperatūros kažkaip irgi labai neblogai jūs čia rodo, įmanoma, kad taip yra. Nežinau, jau čia pabandom tiesiog pasukt. Kažkas kaip ir bando vykti, bet nemato apsukų, bent jau čia nerodo. Žodžiu, kažkaip nesikuria, lyg tai bando, kažką sirbliuką aktyvuoja, kažką mato, bet nelabai. Tai pabandom išjungti pull-up rezistorius. Pabandom. Gal dabar užsikurs gyvatį. Uoga. Kažkai toks riebus mišinys ar kažkai. Žodžiu, dirba. Panašu, kad gal riebu pagal kvapą. Na va, tai kaip ir viskas liuks, užsikuria dirba, konversija įvyko. Tik tais, nu dar čia keli dalykai reiks paklaus šito gamintojo, kame gali būti replės. Kai užvedam variklį, tai atsijunginėja, nu su kompu reiškia, su laptopu sujungtas USB. Kažkodėl tai užlūžta ten. Bet šiaip kaip kompas. Jaučiasi, kad žymiai greitesnis procesorius negu Arduino ten, kur būna įdėtas į tą Speduino standartinį. Esmė, kad jungia degimą iš karto sirbliuką paleidžia kuro, nu, jisai užsikrauna greitai. Ir šiaip matosi, kad susigaudo žymiai greičiau. Na, nežinau, gal visai ir čia potencialus kompas. Dar irgi ant paprasto Speduino, tarkim, kai ant užkurto variklio pajungi USB, tai jisai kurį laiką atsijungia, nes ten persikrauna ir žodžiu, nu, tiesiog užtrunka kokias 2 sekundės gal. O šitą pajungi, tai net nespėja nieks įvykti iš viso jokio skirtumo, nepasidaro ant tiek, jisai greitai viską pasidaro, persikrauna. Arba kai pakeiti kelis parametrus kokius ir paspaudi burn, tai irgi ten tuo tarpu, kol jį burnina, tai jisai tokį kaip restartuką padaro būna. O šitas irgi nieko visiškai nesijaučia. Tai žodžiu, šiai procesorius tai tikrai žymiai galingesnis. Ir čia, nu, realiai jisai yra gan galingas, netgi lyginant su kitais rimtesniais kompais. Čia tik tai visas, kame yra softe konfigūravimas ir tos plokštės išglūdinimas komponentų, kad čia nebūtų triukšmų visokių ir panašiai. Nu, bet, žodžiu, veikia. Žiūrėsim, kaip toliau veiks. Gal visgi čia gims iš šito kompo kažkas tai rimto, kažkada tai. Gal ir dabar visai neblogai. Nu, aišku, 8 cilindrai, sekvencija pilna, tai visai neblogai yra. Sudėsim mes rytes šitas vageninės ir padarysim pilnai sekvencinę kibirkštį. Nes gali būt, kad ten
žodžiu, pramušo kibirštį tos ryties originalios ir dėl to triukšmai ir atsijungia nuo kompo. Tai esmė, kad nu, užkūrus atsijungia tiesiog nuo laptopo. Tai čia turim tokią provatkę kažkokią tais, kurią panaudosim tam visam reikalui. Ir dar kadangi čia ateina signalai 2, tai reiškia vaistė atsparko principu vieną rytį dviem cilindram, tai ateina tik tai 2 signalai iš kompo. Bet kadangi mes turim va čia pavyzdžiui tokią fiškę, kur buvo EGR'as, dabar viskas ten užglušinta, nieks neveikia, tai čia šitie laidai eina visi irgi iš kompo, tiesiog nukirpsim, pasiskolinsim tuos kelis laidus, pajungsim į rites, kad žodžiu būtų kiekvienam cilindrui. Taip pat maitinimo provodkę reiks padaryti naują, atsives čia pliusą rimtą nuo saugiklinės čia kur ateina ir rėlytę, kuri aktyvuotųsi nuo maitinimo šitom rytim, kur dabar ateina. Esmė, kad sustiprinsim visą srovės padavimą rytiem. Padarysim normaliai, kad nekiltų jokių klausimų ir negalėtų čia būti kažkokių tai paslėptų problemų. Bet susirašiau ten su to australu, tai jisai žodžiu sako, okei, aš pasiruošęs supakavęs naują kompą, jeigu ką sakyk, išsiųsiu. Nu, tipo, jisai jau pasiruošęs jį buvo išsiųst, aš tik sakau, pasibandysiu dar šitą su rytim, gal čia tos rytis mano grybiauja. Tai jo, jeigu nepadės, tai jisai išsiūs man naują kompą. Provodkiai padaryta, liko kompe kelis nustatymus pakeisti ir pajung dar į kompą sukišt pinus 2 papildomus, kadangi dabar jau visi 4 sekvencija. Tai va, tai čia ką padarėm, tai tiesiog į saugiklinį šia, kur pliusas tas atvedėm per rėlytę ir saugiklį eina pliusas maitinimas visom rytėm. Tada iš originalo ryčių maitinimo eina į rėlytę, kad ją aktyvuotų tiesiog tada, kai susiaktyvuodavo rytės, tai yra, kai jungia degimą. Na ir pažiūrėsim, kaip kursis draugaus dabar jau gal su kompu neatsijunginės, būtų labai gerai. Šiaip labai užknasi tokį, kai atsijunginėja nuo kompu, nes, nu, tipo, lempa kažkokia. Ir žiūrim, ką čia turim, tai dabar taip, yra mūsų pajungta ignition pirmas ir antras. Nu, tiksliau, buvo pajungta pirmas ir antras outputas. Pirmas outputas šauna pirmą ketvirtą cilindrus. Antras outputas šovė trečią ketvirtą. Tai reiškia, vaistėt sparkas buvo. Dabar sekvencija, tai reiškia, mes naudosim visus 4. Ir gausis, kad pirmas outputas šaus pirmą cilindrą, antras outputas šaus trečią cilindrą. Kodėl trečią? Už tai, kad trečias cilindras dirba po pirmo. Tai reiškia, seka, jie dirba ne tai, kad pirmas, antras, trečias, ketvirtas, bet pirmas, trečias, ketvirtas ir tada antras. Tai reiškia, jungsim į pirmą outputą pirmą cilindrą, į antrą outputą trečią cilindrą, į trečią outputą ketvirtą cilindrą ir į ketvirtą outputą antrą cilindrą. Čia tas visas priklauso nuo variklio firing order ir šito variklio yra žodžiu toksai. Kituose kompuose galima tiesiog pajungti belia kaip ir tada per kompų nustatymus perkonfigūruoti ten, kur nori, kaip tas būtų orderis, bet šitam yra jie užrakinti, tai taip sakant iš karto turi suvesti, nu, sukišti pinus taip kaip reikia. O čia mes turime tuos pasidarę 2 pinus antro cilindro ir ketvirto cilindro. Kad nereiktų perkišinėti pinų pirmo ir antro šito outputo, tai reiškia, aš iškart pajungiau pirmą outputą, kur nueina laidas į pirmą cilindrą, o antrą į trečią. Tai dabar liko ketvirtas ir antras. Ketvirtas eina į trečią. Tai žodžiu, trečiasis dirbantis cilindras yra 8 pinas šito fiškiai, 8 pinas yra šalia 9 nuo krašto 1. Tai žiūrim dabar, nuo krašto to 1 turi jungtis, 4 eina nuo krašto 1. Ok, 4 įkišom, 2 irgi įkišom, 2 buvo kraštinis 9. 9 yra 4 paskutinis iššaunantis cilindras. Tai viskas čia sukišom, dabar užfiksuojam šitą fiškę, kad neišsitrauktų pinai. Ir viskas, kišom atgal į kompą ir su laptopu lieka sukonfigūruoti tiktais.
Ir nustatymuose einam į kibirkštį, spark output mode sequential. Dwell time irgi reikia patvarkyti, nes šitom rytyje mažiau jo reikia. Nu, čia kažkur galima apie 3,5 daryti milisekundžių krenkingas. Čia 2,2. Iš tikrųjų tai galima ir mažiau dirba su mažiau laisvai šitos rytys. Čia sekundė gerai. Maksimum 5, manau. Burn. Ir restartas. Nagi, pažiūrėkim. Negi kažką negrai padariau. Radau, ką prigrybavau. Kažkokiu būdu sumaišiau pirmą ir trečią cilindrus, būtent tuos kanalus, kur jau buvo. Žodžiu, esame ką dabar sujungėm, gerai. Ir pažiūrėkim, ką jis mums pasakys. Kas yra geriausia, tai kad neatsijungia kompas. Prasme, kiek buvo šansų, kad pataikysiu į šitą bairį. Šiaip pats netikėjau, kad čia gali būti šitas bairis, nu, dėl šito atsijunginėti, dėl ryčių. Bandom spręs dalykus dėl generatoriaus, kadangi originaliai NB generatorius valdomas yra variklio kompo. Kompas, aišku, pakeistas pas mus ir jis nemoka valdyti generatoriaus, žodžiu, tai reikia paprasto generatorius, kur yra integruotas reguliatorius. Čia nėra integruoto, tai bandom mes dabar prasisukt. Tai NA generatoriai buvo suintegruoti tuo reguliatorium. Ir pažiūrėjom, kad viduje jo stovi labai panašu šitas dalykas, kuriame būna integruotas reguliatorius, o šitam nėra. Jisai labai labai panašus. Panašu, kad tiesiog jį pakeitus šitą dalį, turėtų būti jau integruotas reguliatorius jau viduje. Pabandysim perlituot, užsakym dabar. Ir pažiūrėsim, ar man pavyko. Realiai pirmą kartą generatorių ardžiau ir jokių experience absoliučiai neturiu apie generatorius. Tiesiog nelendu į juos. Čia, bet čia kadangi savo ir bet kokiu atveju iš tų generatorių jau nėra ką veikti daugiau, jeigu jisai neveiks, nu, ta prasme. Arba keisti reikia generatorių į NA, arba kažką čia bandyti suburt. Tai va, bandau suburt. Persidarim generatorius pravotkę, ten žodžiu, du laidus tiesiog, kur iš generatoriaus ateina, čia originaliai į kompą. Tai reikėjo sujungti pilką laidą su rudai raudonu, kuris eina į skydelį, kur uždega lemputę akumų krovimo ir taip pat sužadina tuo pačiu generatorių. Šitą, jeigu būtent NA, nes NB, tai ten kompas reguliuoja ir kitaip iškiai veikia. Tai žodžiu, čia perdarint ant NA, tai reikia sujungti juos taip. Ir tada kitas iš generatoriaus ateinantis laidas, pilkai raudonas, jungiasi į degimo pliusą, kai jungiam degimą. Tai kad vėlgi jisai susižadintų ten žodžiu dalykai. Tai čia viskas. Dabar tik tais klausimas yra, ar man pavyksta generatorių ten perdaryti. Gavome realytę ir ją išpakavus galim matyti, kad jinai labai panašiai atrodo. Čia tiksliau nežinau, nu turbūt realiai krovimo, nežinau, taip vadina. Aš kaip sakiau, generatorių pirmą kartą renku, nelabai gaudausi, kaip fiziškai jie veikia. Nu, iš esmės tai dėl to aš ir nesivadinu savęs elektriku ir nepatinka man elektra už tai, kad tu nesuprasi, kaip ta elektra veikia. Žodžiu, man patinka mechaniniai dalykai. Bet žodžiu, kažką bandau daryti tiesiog dėl to, kad kažką daryti. Čia dar yra angliukų fiksatorius, kai matau tokia vėlutė įdėta. Neprieisiu iškrapštyti. Ai, pala. Čia yra kažkokia skiltutė. Dabar tik supratau, kad čia jinai turbūt tam ir yra. Tai dabar gaunasi, kad vis tiek reikia šitą pirmiau įdėti. Dabar šitą reguliatorių reikia įdėti. Dratukas yra per trumpas, kad čia išlystų per šitą galą ir galėčiau šį ištraukti. Reikia įdėti savo kažkokį dratuką. Turime gabalėlį virinimo vielos. Bandom įstatyti. Nu, zeba laikosi. Dabar šitą vielą reikia per tą skylutę pataikyti. Nu va, čia pataikyta, gerai ją mes paskui ištrauksim.
Dabar reikia viską prisukti. Ir rėlę, ir šitą kažkokį dalyką, kur dar yra. Gerai, ledas. Dabar mums reikia sulituoti. Čia patogiausia taip sulituoti, štai kad tikrai nepermazinsim pozicijos. Va, kaip gražiai prilitavome. Gerai, galim rinkti toliau. Guoliukas gyvas. Dabar dedam šitą dalyką. Čia irgi slepiasi guoliukas. Jeigu kraus, tai galėsim pradėti masinę gamybą. Lyg čia kažkam reiktų labai. Ką žiūrim, ką turim. Pradžiai jungiam degimą ar dega akumo lemputį. Dega lemputį, tai reiškia jau kaip ir gerai. Kažkas panašu, kad veikės, jungiam žodžiu laidukus ir žodžiu jo, užvedus, aišku, turi užgesti. Kitas dalykas, dabar žiūrim voltažas. Dabar yra 11,9. Irgi užvesim. Ir paaiškės iš karto, ar čia krauna, ar ne. Lemputė neužgesta kažkodėl. Bet krauna. Rezime krauna. 13,5. Kažkodėl, nežinau kodėl. Tik tai užknisa biškį tą lemputį, kad neužgesta spidometrai. Tai irgi nežinau, ar dėl to, kad nedakrauna, ar dėl to, kad kažką netaip sujungiau. Nors, nu, šiaip sujungiau, tai gerai. Nu va, pavyzdžiui, tiesiai ant akumų yra 12,7, o programoje mes turim 11,9. Reiškia 12, o čia 12 daugiau negu per pusę voltų. Tai reiškia, kad akumą krauna tikrai puikiai, čia tik tai kompė nesukalibruota, tai čia žodžiu smulkmena. Nu, kaip ir plius minus išsiaiškinau, kodėl lemputė dega, tai už tai, kad iš tos relės išeinantis signalas reiškia į tą lemputę, kai užkuri, kai pradeda krautis, tai turėtų pasidaryti iš minuso į pliusą, reiškia iš genero paduot pliusą ir tada lemputė užgesta, nes reiškia į lemputę ateina vienas pliusas, kol generatorius nekrauna, iš generatoriaus ateina minusas, tai lemputė dega. Kai pradeda krauti, iš generatoriaus iš minuso pasidaro pliusas, reiškia du pliusai lemputė nedega. Tai ši čia, kai užkuri, vis tiek gaunasi, kad jisai paduoda tą minusą ir lemputė dega. Kodėl taip yra, nežinau, tai arba tas reguliatorius lievas, arba generatorių aš ten ardant tas vies, aišku, ten užkabinau biškį su atsuktuvu, ten kažką. Gali būt, kad jie gal ten užsitrumpinau biškį, kažkas, tai bus matyti, kiek tas generatorius gyvens. Jeigu negyvens, ten, žodžiu, kažkas sustrumpinę, nu, tai tiesiog paimsim kitą generatorių, kadangi ten pas Mantvydą jų mėtosi tuo naujesnio tipo, tai permėsim ryte ir turėsim tada tikrai gerą reikalą. Nu, taip sakant, jeigu čia toks variantas būtų, tai pirmas blynas prisvilęs, bet kadangi pats pirmas generatorius mano perrinkinėtas pusiau, tai sakyčiau visai neblogai vis tiek.